Postas Klaipėdai ir labas rytas, labai gera klausytis jūsų, gera matyti jūs čia tokią žavę kompaniją pristatau. Na, man atrodo, žiūrovom galbūt pažįstami visi, bet aš pristatau Ramintą Naujanytę Bielį, Kasparas Ramonas, Tomas Krivickas labai ir Haroldas Liumparas. Labas rytas. Visi jie iš Ukmergės ir visus juos galite pamatyti Rokmergėje. Norėčiau iš karto pataisyti. Iš Rokmergės. Oi, aš atsiprašau, visi jie iš Rokmergės. Tai dabar pasakykit tiem, kurie nežino, kas yra Rokmergė. Na, Rokmergė šiaip iš principo tai yra jaunimo muzikos klubas. Taip. Bet mes sugalvojam tokį planą. Kadangi organizuojam šį savaitgalį Liepos 19-20 dienomis prie Ukmergės River Camp'e mes organizuojam super dviejų dienų roko festivalį, lietuviškų roko grupių. Festivalis vadinsis Rokmergės festivalis. Tai ta proga nusprendėm pakeisti ir miestų pavadinimą Ukmergės į Rokmergę. Tai savaitgalį visi keliaujame į Rokmergę. Ką bus galima pamatyti savaitgalį ten be jūsų? Jūs tikrai bus galima pamatyti? Ten bus 28 grupės. 28 grupės, dvi scenos. Tai bus Biksai, Rebulhatai, Rekvimai, Raminta, Bielė. Ir labai daug jaunų gerų atlikėjų. Makčių Pikčių, Gytis Ambrazevičius ir grupė. Galima vardinti, pasirinkimus. Gali geriausius Lietuvos grupės. Visos geriausios Lietuvos grupės, kurios groja gyvai ir na, arčiau link roko, o kai kurios grinai roka. Polarizuoti stiklai dar. Vardinti, čia vis prisiminsim ir prisiminsim, festivalis vyksta ne pirmą kartą. Ne, visą šitą veiklą festivalinę ir jaunimo muzikos klubą mes įkūrėm
1995 metais. Taip, aš ir Raminta, tu suprantu, tada dar nebuvai. Mes su Mariu neturėjom galimybės ten dalyvauti. Pirmą kartą prisijungsi? Taip, išeina. Taip. Mes anksčiau buvom surengę kelis tos festivalius, bet kadangi viską darėm savo rankom ir ten paramos nelabai ką turėjom, tai paskui nutrūko tas festivalių organizavimas. Ir dabar naujoji karta, visi atgyjo. Štai va, Kasparas, pagrindinis mūsų yra vadovas, dabar Rokmergiai vadovauja ir nusprendėm atkurti ir va, kuriam. Ką kviečiate į festivalį? Ar Rokmergiškius, ar ir Ukmergiškiai priimami, ar kviečiam, visi? Net Vilkmergiškius kviečiam. Ir Aukmergiškius. O Marijampoliškius? Kviečiam visą Lietuvą šiemet ir dar ir užsieniečius. Taipogi kviečiam būtinai, kad ir su vaikais atvažiuotų, su šeimomis, nes labai gera aplinka. Labai gera aplinka. Labai draugiška. Ten nuostabu tiesiog vaikams geros sąlygos. Šalia Šventosios upės kranto. Taip. Tai supratot, mylėjai, savaitgalį visi lekiam į Rokmergę, o kol kas kviečiu pasižiūrėti apie nusekusias Lietuvos upės reportažą. O šventuoji nenusekusiai, ką?